back in ETV. Sveiki, čia Balkan ETV Kaunas ir noriu jums pristatyti grupę medinių tiltų smuikai. Taigi, dar prisistatykit kiekvienas iš jūsų. Labas, esu Eginas, šalia manęs sėdi Jokūbas, Arminas, Justas ir Andris. Labai malonu, ir kokią dainą jūs šiandien atliksite? Filosofai. Sėkmės jums. Protėviai šaukia. Bėga šešupėje, devynė šalia. Vilkas artojas, prakaita braukia. Tave kviečia išgerti. Sakysi jam ne. Ir aš klausiu tavęs, kai sėdėsim prie lango, ar girdit, kaip skamba po kaimus tavo daina. Šunis vėl kaukia. Lik nieko nebuvo. Ir iš tikro nėra. Tu tik melsk, kad nepaklystum, mano broli. Melsk, kad žmonių nepakeistum, savo žodžio gale. Nusiauk į batus ir nenušal kojų. Toks paprastai tikras, kokį gimdė mama. Keliausiu tu bėgiais, lyg ant traukinio jotum. Ir išminčiaus rūkas bus, tau nebaisus. Būsi pratęs, tu slaptai žegnotis. Kelbti, kad Dievas be tavęs nepražus. Ir tave rast prie šaltinių vandens ar mokslo. Ne taip ir sunku, nes tik ten ir esi. Slaptai žegnotis. O jie vis dar ieškos, kad turėjai širdį. Tu tik melsk, kad nepaklystum, mano broli. Melsk, kad žmonių nepakeistum, savo žodžio gale.
nusiauk į batus ir nenušal kojų. Toks paprastai tikras, kokį gimdė mama. Vau, tai buvo tikrai nuostabu. Tikiuosi, kad visiems Balkan TV Kaunas žiūrovams taip pat patiko. Taigi šiandieną tiek.